Dažnai verslo kontekste paminėjai žodį kūrybingumas, yra numojama ranka ir sakoma, ai, tai čia menininkų užsiėmimas, čia mūsų reikalai ir, menininkų prerogatyva. Bet iš tikrųjų, man daug metų pasakojant, analizuojant, dirbant su kūrybingumu, atrodo visiškai kitaip. Aš manau, kad kūrybingumas yra kvailumo pabaiga ir tai yra net ne mano citata, o Polaroido įkūrėjo H. Land. Ir aš manau, kad jis puikiai apibūdina tai, kad kūrybingumas yra iš tikrųjų labai praktiškas užsiėmimas. Naudodami kūrybingumą mes esame daug labiau praktiški, negu tie, kurie jo bando nenaudoti arba numoja ranką sakydami, kad ne, ne, jis nesvarbus. Bet prieš tai, kai aš truputėlį giliau apie tai pakalbėsiu, aš jums noriu priminti, ką jūs ir taip puikiai žinot, kokiais laikais mes gyvenam. Visų pirma, mes gyvename narcizų laikais, kai nusifotografuoti su svarbiu žmogumi yra tūkstantį kartų svarbiau, ar ne, kad matytums nuotraukoje be abejo, negu prieiti ir jį pakalbinti. Šitas dalykas yra žymiai vertingesnis. Socialinė medija, technologijos mums leidžia tą narcizą labai gerai puoselėti. Yra visiškai dėkinga terpė mums būti narcizais. Kitas dalykas, mes gyvename paviršutiniškumo eroje. Mes neturime laiko gilintis į dalykus iš esmės. Pažiūrėkite save, jūs esate lyderiai, pažiūrėkite savo pavaldinius, kurie jumis seka. Mes neturime laiko labai rimtai gilintis į dalykus. Mes turime bėgti visą laiką, kaip ką Kestas minėjo, pasakodamas apie bėgimą. Taip pat tai sąlygoja, kad mes gyvename pakrikusio dėmesio amžiuje. Mes negalime susikaupti ilgiems dalykams. Knyga yra kančia, nes jinai yra ilga, be paveiksliukų ir, jos ne, jinai yra neinteraktyvi dažniausiai, jeigu yra tas senojoje formoje. Tas pakrikas dėmesys, jisai keliauja iš darbo į konferencijas, kur dalis jūsų klausydami turi tikrai daug reikalų ir negali visko klausyti, turi būti savo telefone, iki bendravimo, netgi iki lovos, kurioje šiais laikais turbūt daug smagiau yra pasižiūrėti internetą, negu išjungti šviesą ir prisipažinti iš naujo meilėje. Taip pat mes gyvename atminties perkelimo laikais. Aš turiu galvoje tą anglišką populiarų žodį outsourcingo laikais. Ar ne? Mes paimam ir atiduodame savo atmintį, sakydami, atmintis yra toks nereikalingas atauga iš esmės, nereikalingas dalykas, mes turime iš jos išaukti. Mes atiduodame visą savo atmintį Google'ui, Google'as atsimena už mus viską, mums nebereikia žinoti faktų, kad mes funkcionuotume šitą pasaulyje, mes tiesiog turime žinoti, kur tai yra padėta. Lygiai taip pat mes atiduodame Facebook'ui draugų gimtadienius ir turime labai daug nepatogių situacijų, koks nors draugas, kur mes nežinom, kad jis nepasižymėjo savo gimtadienio Facebook'e, staiga yra pamirštamas ir nepasveikinamas. Iki tokių smulkmenų, iki aišku daug, didesnių dalykų. Ir mes gyvename tokioje pastovioje neįsipareigojimo būsenoje. Galybė industrijų tą gali patvirtinti ir tikrai daug mano klientų gali tai patvirtinti apie tai, kad žmonės nebenori įsipareigoti prekės ženklams. Jie nori jas keisti, jie nesijaučia taip, kad viskas, aš gimiau ir visą gyvenimą nugyvensiu ten, tarkime, su vienu brandu. Nevelnio, aš galiu jas keisti kaip noriu ir tai aš nesu jiems visiškai įsipareigojęs. Ir iš tikrųjų, klausimas yra toksai, kaip mums visame šitame chaose būti išgirstiems. Mums kaip produktui, mums kaip įmonėjai, mums kaip paslaugai, pagaliau mums kaip darbovietė, kaip mums sudominti žmonės, kai nekreipia nieko dėmesio, negali susikaupti ir taip toliau, taip toliau. Ir man atrodo, kad atsakymas be abejo yra kūrybingume. Nes jeigu gerai pagalvoju, tai kūrybingumas iš tikrųjų reikalingas visur, ar ne? Nuo santykių su antra puse, prisiminkite save, kai jūs buvote įsimylėję pirmus 3 mėnesius, kokie jūs buvot kūrybingi, tas po to taip truputėlį atslūgo. Iki Teslos pakvietimo į Lietuvą, nuostabus gestas, kurį padarė jauna komanda, turbūt girdėjote apie tai, nuo vadovavimo slalomo iki produktų inovacijų. Visur, kur reikia kūrybingumo. Apie kūrybingumą netgi sakoma taip, kad matematika iš esmės yra kūrybingumas. Tai, kad mes kaip žmonės sukūrėme matematiką, mes rodo mūsų neregėtą kūrybingumą. Tačiau, kuo didesnė kompanija, yra toks paradoksas, tuo mažiau kūrybingumas pakenčiamas arba tuo mažiau kūrybingumo leidžiama. Ralph Kaplan, toks dizaino teoretikas, rašytojas, išvedė tokią formulę, netgi galima pasakyti. Vienas iš kūrybingo žmogaus pamatų yra sugebėjimas toleruoti dviprasmiškumą, disonansą, nenuoseklumą, netvarką. Ar ne? Tuo tarpu, korporacijos taisyklės teigia, kad siurprizai turi būti minimizuoti. Ar ne? Tuo geriau kompanija veikia, kuo mažiau netikėtumų atsiranda jos veikloje. Tačiau jeigu mes tai pritaikytume kūrybiniam procesui, šitą logiką, nieko verto skaityti nebūtų parašyta, nieko verto pamatyti nebūtų nutapyta ir nieko verto vartoti, naudoti nebūtų sukurta. Visą laiką yra kažkokia paklaida, visą laiką yra kažkoks kūrybingumo aspektas.
Nes korporacija yra toks organizmas, kompanija tai yra toks organizmas, kurioje labai lengva sudievinti lyderį dėl jo statuso, dėl jo svarbumo, dėl jo pasiekimų. Labai lengva dėl to prarasti stuburą, ar ne, ir suprasti, kad korporaciją tu gali išgyventi daug geriau, jeigu tu darysi taip, kaip tau sako, o ne taip, kaip tau atrodo, kad galėtų būti geriau, kažką mesti iššūkį ar ne, ir mąstyti savo galvą. Labai lengva nukoridorėti. Mes reklamos industrijoje turim tokią frazę, koridoriaus testas, kai dažniausiai tu pristatai idėją ir kai kurie klientai, kuriems, aš nežinau, ar kompetencijos, ar drąsos, ar tai tiesiog korporacinė baimė, trūksta galimybių priimti sprendimą, jie išeina į koridorių ir kitaip tariant apklausia visas kolegas. Ar ne? O ką tu apie tai galvoji, o ką tu apie tai galvoji? Kaip yra sakoma, jeigu tu klausi žmogaus nuomonės, jis ją pasakys. Ir dažniausiai iš tų 16 nuomonių visos būna skirtingos. Ir visas tas gniužulas numetamas atgal mums ir sakoma, na tai jūs išsiaiškinkit, mums visiems atrodo štai taip. Ir čia yra jūsų problema nuo šiol. Tai tas nukoridorėjimas, stuburo neturėjimas yra labai pavojingas dalykas. Taip pat lengvai korporacijai įsivelti sostų karus, jūs visi puikiai žinote, ne, kai kuriems iš jūsų teko nemažai suvaidinti tokiam mažame netgi seriale, kad jūs užimtumėt vietą, kurią jūs užimat. Labai daug yra visokių intrigų ir visoko. Ir labai lengvai elgti sistemiškai, taip kaip sistema, taip kaip tos kompanijos taisyklės tave nukreipia. Jūs tikrai žinote šitą atvejį, apie kurį dabar daug kalbama šiom dienom ir pastaraisiais metais, tie degantys Samsungai ir didžiulis tyrimas, kurį Samsungas darė pusę metų ir galiausiai pareiškė, kad problema baterijoje, ką šiaip visi iš karto žinojo. Bet iš tikrųjų, besigilinant į šitą situaciją, Bloombergas, Wired rašė apie tai, kad viena iš didžiųjų problemų, kodėl taip atsitiko, buvo būtent toksai top-down management, labai arhaiška Samsungo struktūra, kurioje apie tas problemas buvo žinoma, bet ant tiek bijoma mesti iššūkį vadovui, kad buvo apsimesta, kad gal nieko čia ir neatsitiks ir kaip nors praslysim ir žodžiu problema tapo vis dėlto, valdžios gale tapo didžiulė problema. Tuo tarpu kūrybingumas iš tikrųjų gali daryti stebuklingus dalykus. Mes pasiėmę kūrybingumą kaip įrankį, mes galim tikrai kurti, išspręsti neįmanomus dalykus. Ar ne vienas iš jų, nors šaukštas išrastas ir ką galima dar gyvenime įdomaus pasakyti apie šaukštą, pasirodo, jeigu nori, galima šaukštą išrasti 365 būdais, kaip padarė norvegų dizaineris. Jisai uždavė savo užduotį kiekvieną dieną sugalvoti po naują šaukšto iteraciją, po naują šaukšto formą. Čia tik tai keletas jų, labai sunku paneigti, kad čia yra ne šaukštas, bet kartu čia kažkas kitoniško, ar ne, truputėlį kažkas nutolta nuo šaukšto. Bet jis šaukšto funkciją iš esmės gali atlikti. Tai šaukštą mes galime išrasti. Tai atrodo tokį banalų, nuobodų dalyką, prie kurio mes visi pripratome. Mes galime priversti vaikus treniruotis savo kvėpavimą, kas atrodo irgi neįmanoma misija. Čia kalbama konkrečiai apie Alvio kompaniją, kuris ieškojo sprendimo, kaip astmą sergančius vaikus paskatinti treniruoti savo kvėpavimą. Kvėpavimo treniravimas sumažina hospitalizacijos galimybę, mažina medikamentų poreikį. Labai svarbus dalykas, bet tu priversk vaiką treniruotis kvėpavimą. Yra nuobodus, siaubingas dalykas. Bet ką vaikai mėgsta žaisti, ar ne? Ir jie pabandė pagalvoti, kaip susieti žaidimą su tuo, ką mes norime pasiekti, ir pagamino interaktyvų žaidimą, kuris valdomas tokiu specialiu valdikliu, kur vaikas kvėpuodamas gali herojus priversti bėgti, panerti, įkvėpti ir taip toliau. Tokiu būdu jis žaidžia žaidimą, o tėvai gauna nuostabią statistiką apie vaiko progresą ir jo kvėpavimą. Dar vienas dalykas, atrodo neįmanomas. Prekybininkai puikiai žino, kad kokie yra didžiuliai nurašymai daržovių vaisių, kurie yra truputėlį ne top modeliai, kurie netitinka to kanono, ne to tobulo olandiško pomidoro. Truputį pakrypęs pomidoras, truputį pakrypusi morka keliauja lauk, nes tai yra bjauru, žmonės nenori pirkti tokių dalykų, nors prieš tai visą gyvenimą valgė, ar ne, pas močiutės darže. Ką jie sugalvojo, Intermarché Prancūzijoje sugalvojo padaryti tokią kampaniją didžiulę, nes tai yra didžiulė ir verslo problema, tai ne šiaip, kad mes išmetame, ne, tai yra šiaip labai netvaru, bet tai yra didžiuliai pinigai išmetami lauk. Ir jie nusprendė padaryti didžiulę kampaniją. Jie padarė tas bjauresnės daržovės, sudėjo į atskirius stendus, padarė jas šiek tiek pigesnės ir pranešė tokias naujas žinutės apie tai, kad groteskiškas obolys vis tiek, tas angliškas pasakomas, žinote, an apple a day keeps a doctor away, ne? Tai groteskiškas obolys vis tiek suteikia to vitaminus. Bjaurus apelsinas vis tiek iš jo gali pagaminti gražias sultis. Absurdiška bulvė gali virsti mis bulvių košė. Ir šlikšti morka sriuboje, koks skirtumas. Ne? Labai geri argumentai. Ir štai mes galime, ir rezultatai buvo iš tikrųjų fantastiški, ir aš tikrai iki šiol esu nustebęs, kodėl Lietuvoje tai nevyksta, kodėl didieji prekybos centrai iš to dalyko nedaro, nes tai yra visiškai gera idėja. Ir lygiai taip pat mes galime iš oro pagaminti pinigus. Bent jau, tai galioja, šitą taisyklę galioja bent jau praėjusiems metams, bet pasižiūrėkite,
vieni iš įdomiausių naujųjų verslų, iš tikrųjų labai įdomių principų veikia. Didžiausia taksi bendrovė žemėje, Uber, iš esmės neturi automobilių. Dabar jie ten kažką kalba apie kažkas pirkimus, bet tai nėra, jiems dauguma automobilių absoliučiai nepriklauso. Facebookas, kur yra šiaip didžiausia tam tikrą prasme netgi žiniasklaidos kompanija, nes jie skleidžia žinias, jie nekuria jokio turinio iš vis. Alibaba, kur yra viena didžiausių prekybininkų žemėje, jie neturi jokio inventoriaus. Ir Airbnb, kurį jūs puikiai pažįstate, jie nuomoja nakvynės vietas, jie neturi jokio nekilnojamo turto. Tai nesakau, kad pinigai iš oro, bet pinigai yra iš informacijos organizavimo, bet tai koks netradicinis ir įdomus požiūris. Ir aš noriu jūs paprovokuoti, išdrįsti, pritaikyti inovacijų lyderių metodus, kurie naudoja, kad kūrybingumas sužydėtų kompanijoje. Visų pirma, labai svarbu prisiminti, kad ambicingi žmonės darbe ieško prasmės, ne tik pinigų. Dažnai mes užkemšame žmogų, kuris brūzda ir nori likti išėti iš kompanijos pinigais, o pasirodo, kad daug svarbiau jam suteikti prasmę darbe. Tai nebūtinai gelbėti vaikus, bet siekti tikslo, aukti ir taip toliau. Google patarimas yra naikinti įprastus brainstormus, juos trumpinti, juos skaidyti, juose naikinti vadovų įtaką ir taip toliau. Mažinti susitikimų marinatus. Ar ne? Labai dažnai mano pažįstami iš kompanijų sako, aš kai jų paklausiu, ką veikiai, šią savaitę buvau susitikimuose. Tai, o kada dirbti klausimas, nes susitikimas yra tik tai informacijos apsikeitimas. Taip pat, inovacijų agentūra RGA patarė inicijuoti vidinius, tai ir mažų idėjų, tai gali būti socialinė iniciatyva, akceleratorius, leisti vidiniams žmonėms kurti idėjas ir jas įgyvendinti. Jie turi tai matyti, kad tai yra vertinama. Skirti laiko laisvam idėjų generavimo. Šitą idėją priskiriama Google'ui, bet ne visai tiesa, 3M tai daro nuo 48 metų. 15% darbo laiko leidžiama skirti darbuotojams idėjų generavimui, kurios nėra tiesiogiai susijęs su to, ką 3M daro. Labai svarbu provokuoti žaidimo būseną. Labai svarbu leisti darbuotojams žaisti, kas skamba, o dieve, suaugusių rimtam verslo pasaulyje žaisti, tai jūs juokaujat. Bet Patagonija, viena iš didžiausių lauko aprangos kompanijų, sako, kad tai yra labai geras būdas skatinti naujas kognityvinės jungtis. Kitaip tariant, vystyti kūrybiškumą. Ir taip pat skatinti įsikvėpti iš kitų sričių ir versti dalintis. Čia yra labai svarbu. Įsikvėpti iš kitų sričių. Mes dažniausiai, jeigu gaminame dviračius, mes žinome, ką konkurentai daro. Visiškai nesvarbu, ką konkurentai daro. Jūsų įkvėpimas yra visai ne dviračių pramonėje, o greičiausiai technologinėje, greičiausiai įvairiausiose kitose pramonėse, kur jūs būsite tikrai daug inovatyvesni, jeigu žiūrėsite tenais, o ne į savo vidų. Pakeisti aplinką, bet irgi kalbėta jau buvo, apie tai, kad išvažiuoti, išeiti ne tik jums, bet ir darbuotojams. Aplinkos pakeitimas yra vienas iš kūrybingumo sąlygų. Ir galiausiai labai svarbu yra suteikti sisteminės klaidos mandatą. Atsiprašau, suteikti nesisteminės klaidos mandatą. Sisteminė klaida, kai tu tiesiog per žioplumą kažką padarai, tai yra labai blogai. Bet leisti klysti, kuriant idėjas, inovuojant, ieškant sprendimo yra tikrai labai svarbu. Tam pritarė labai daug pasaulio žymių kompanijų. Nes atsiminkit vieną dalyką, penicilinas, širdies aparatas, mikrobangų krosnelė, sacharinas, fejerverkai, rašaliniai spausdintuvai, postitai tie patys. Visa tai iš tikrųjų prasidėjo kaip klaidos. Visai ne tuos dalykus buvo norima išrasti ir sukurti, bet jie susikūrė per klaidą. Dalis iš jų išgelbėjo gyvenimus. Ir pabaigti noriu tokio žymaus reklamos verslininko, agentūrų savininko Bill Bernbach citata. Jis sako, kad kūrybingumas yra paskutinis teisiškai leistinas nesąžiningas pranašumas prieš konkurentus, ar ne? Jūs nesąžiningai, bet leistinai esate pranašesni, kai jūs naudojat kūrybingumą. Atsiprašau, labai užtempiau laiką, bet žinot, visą gyvenimą apie tai mastant norisi daug ką papasakot. Tai ačiū labai.